Belgrado Partizano sėkmė visą laiką buvo susieta su jaunimu. Šiemet neišimtis ir šį kartą jie turi ne tik jaunus krepšininkus, bet ir jauną 37 metų trenerį. Vladė Jovanovičius perėmė klubo vairą iš Duškovų Joševičiaus. Partizano filosofija nepasikeitė – nugalėti ir išsaugoti nugalėtojų mentalitetą. Praėjusį sezoną daugam netikėtai juodai balti po 12 metų pertraukos pasiekė Eurolygos finalo ketvertą. Tai buvo didžiulis buvusio trenerio nuopelnas. Duškovų Joševičius išvyko į CSKA ir nesėkmingai vadovauja tai ekipai, bet prieš tai jis rekomendavo Belgrado Partizano vadovams savo 5 metus buvusį asistentą. Partizanas taip pat prarado daug žvaigždžių, bet išsaugojo pasaulinio lygio talentą. Janas Veselis, 20-metis polėjas, atsiskleidė praėjusių metų pabaigoje. Partizane yra ne tik jaunų krepšininkų, bet ir veteranų – Dušanas Kečmanas ir kapitonas Petras Božičius. Šalia jų tik Mitrovičius ir Džekičius liko Belgrade. Visi kiti nauji ir labai jauni krepšininkai. Vyriausias jų Raško Katičius – 2,8 cm ūgio serbas. Ir dar vienas 2,7 cm ūgio centras – Nataha Javai. Šiemet atvykęs australas pelno vidutiniškai po 10,5 taško per rungtynes ir pagal šį rodiklį yra antras savo ekipoje. Sezono pradžia nebuvo tokia, kokios tikėjosi daugelis šios komandos fanų. Per pirmas 3 rungtynes Partizanui pavyko iškovoti tik vieną pergalę. Iš klaidų pasimokęs Partizanas pajautė žaidimo ritmą ir laimėjo paskutinius 2 susitikimus Eurolygoje. Paskutinė – namuose prieš Vitorijos KH Laboral. Tikroji Partizano stiprybė – 6 žaidėjas. Jei jį pamiršote, paklausykite. Belgrado Partizanas. Ekipa, su kuria Kauno Žalgirio krepšininkai startavo 2010-2011 metų Eurolygos sezone. Iškovota užtikrinta pergalė. Savo žiūrovo akivaizdoje Kauno sporto halėje žalgiriečiai rezultatu 73-62 privertė pasiduoti praėjusį sezoną finalo Eurolygos ketvirtį rungtyniavusi Belgrado Partizaną. Susitikimą be ekipos pradėjo be didesnės žvalgybos. Pirmą ataką taiklių tolimų šuvių užbaigė serbai. Tačiau po Artūro Milaknio perimto kamuolio ir tikslaus reido bei 5 Pociaus taškų pirmavo šeimininkai 7-5. Partizano krepšininkai atsakydami tai surengė 2 rezultatyves atakas, vis tik pusiausvyrą netrukus atstatė Paulius Jankūnas. Akimirkai vėl priekyje buvo svečiai, tačiau ir šį kartą kauniečiai skolingi neliko. Bauda sumetė Dežuanas Kolinsas ir Tomas Delininkaitis. Nors scenarius kartojus ir Partizanas vėl rado kelią lietuvių krepšio link, šį kartą kauniečiai nebuvo linkę nuolaidžiauti. Kolinsas iš toli neklydo, greitoje atakoje 2 taškus su pražanga pridėjo Tadas Klimavičius, o Žalgiris perėmė iniciatyvą. Nepaisant to, jo ketvirčio gale vyravo kiek chaotiškas žaidimas po pirmųjų 10 minučių, Kauno ekipa pirmavo 19-17. Antrasis ketvirtis startavo 5 Martyno Pociaus taškais. Po pertraukos polime pasižymėjus svečiams tuo pačiu atsakė ir tolimą 2 taškus smeigęs Artūras Milaknis. Ir toliau varžovai gynyboje nespėjo paskui disciplinuotą krepšinį žaidusius šeimininkus, kurie po reto grožio Manto Kalniečio dėjimo turėjo 9 taškų pranašumą 28-19. Po Partizano minutės pertraukėlės vaizdas ant parketo nesikeitė. Milaknis, Pocius išnaudojo savo progas iš tolimos distancijos. Kolinsas pridėjo elegantišką slalomą į serbų baudos aikštelę, o tai lėmė, kad skirtumas ir toliau sparčiai augo. Po pirmosios rungtynių pusės žalgiriečiai turėjo apčiuopiamą persvarą 43-29. Nors 3. ketvirtį žalgiriečiai pradėjo lygų snūdį, svečiai iš Belgrado taip pat nežibėjo. Artėjant kėlinio viduriui Žalgiris po truputį atgavo žaidimo skonį. Pirma, Jankūnas pelnė taškus su pražanga, o neilgai trukus paliktas laisvas 3 taškus smeigė Milaknis. Tai padidindamas skirtumą iki 51-34. Ketvirto kėlinio pradžioje Mantas Kalnietis sumetė abi baudas, vis tik Partizano krepšininkai atsakė 2 rezultatyviais išpoliais. Jie aptirpdė skirtumą iki 14 taškų. Ir toliau aikštelėje vyko įdomi kova. Nors kauniečiai užtikrintai pirmavo, serbai atkakliai kovojo dėl kiekvieno aikštelės centimetro ir nenuleido rankų. Rungtynių pabaigoje kauniečių puolimas kiek pristojo, tačiau stebuklų nerodė ir varžovai. Aidint finaliniai sirenai švieslentėje degė skaičiai 73-62.